Labas vakaras, mėly širviškiai ir Želvos krašto svečiai. Šeima, tėvai, gimtinė yra mūsų namai, kurių mes nenorime palikti. Be jų mes jaučiamės tarsi klajūnai, kaip neturėdami savo namų, savo šaknų, savo praeities. Ir visada, visada traukia sugrįžti. Kiekvienas gyventojas labai nori, kad jo kraštas būtų labai gražus, viskas sutvarkyta, viskas išpuoselėta. Bet jis taip pat nedrįsta kartais net pateikti pasiūlymų. O kai tu nedrįsti, tai niekas ir nevyksta. O vykti gali kada, kai yra stipri bendruomenė. O jūsų bendruomenė, tas visas stiprumas yra jau 20 metų. Ir 18 metų, jeigu aš neklystu, tai vyksta kraštiečių šventė, kurią puoselė jūsų daugiau, ten 100 ir virš žmonių. Tai linkėdamas jum, tikrai labai norėčiau, kad ta bendruomenė gyvuotų dar ilgai, puoselėtų savo kraštą, visi būtumėt sveiki, mylimi, tai su gražia švente, būkit laimingi. Kraštas man yra tikrai artimas, mano prabėgo vaikystė čianai kaime, pas senelius, Virbalų kaime, čia seneliai palaidoti, tai tas kraštas daug labai gražių prisiminimų man suteikęs, tai man jisai labai brangus. Tai visiems geros nuotaikos, linksmai praleiskite vakarą. Ir ačiū visiems, kurie padėjo organizuojant šitą šventę.